mamai, o paskui Laurynai bus klausimas tau. Aš labai džiaugiuosi, kad antrą kartą esu tokioje gražioje šventėje ir didžiojo atleidimo ceremonijoje. Labai džiaugiuosi, didžiuojuosi tavo dukromis. Lygiai taip pat, manau, džiaugiatės ir didžiuojatės visi tėveliai esantys šitoje salėje. Na, o paslapties čia nėra jokios. Reikia išugdyti ar auklėti savo vaikuose darbštumo ir pareigingumo jausmą ir jie mokosi patys, už juos dirbti nereikia. Labai norėčiau padėkoti mokytojams, kurie savo gerumu, savo žiniomis, savo patirtimi dalyjosi su mūsų vaikais. Na, o vaikams, abiturientams palinkėti pasirinkti įdomias studijas, patirti visus studentiško gyvenimo džiaugsmus ir malonumus. Na ir sėkmės visiems. Atsiprašyti už visus nesklandumus, kad jie visi sėdi, kad tiesiog